Emanuelis Zingeris, Lietuvos Respublikos Seimo narys, kaip ir buvo viešai pažadėjęs, iškrėtė linksmą žydišką juokelį. Mūsų politikai turintys aistrą bučiuoti vis didesnį ir riebesnį užpakalį, kartais sugeba pasitenkinti ir tuo, kad gali lyžtelėti tik taburetę, ant kurios kas garbingas užpakalis sėdėjo. Šiaip jau gebėjimas pasitenkinti mažu laimėjimu turtu, atlygiu ir panašiai yra laikoma gera krikščioniška dorybė, būdinga lietuvių tautai. Matomai tai suprasdamas Emanuelis Zingeris pasiekė visai Lietuvai priimtiną kompromisą. Vytautas Landsbergis, kurį minionai bandė paskelbti Lietuvos prezidento atbulinę tvarką, o vėliau Lietuvos faktinį vadovų. Idėja aiškiai pasiskolinta iš admirolo Kolčiako, skelbusio save aukščiausių valdytojų. Irgi atžagarė tvarka buvo paskelbtas tik eiliniu Lietuvos Respublikos parlamento pirmininku. Jeigu jau laimėjimu laikomas patikslinimas, kad anas ėjo tokias ir tokias pareigas 1991 m. sausio 13 dieną, tai derėtų pridurti, kad ministru pirmininku tais laikais buvo Albertas Šimėnas, krizės metu priėmęs racionalų ir didvyrišką sprendimą – pasislėpti pas Druskininkų kleboną po šluota, kad Maskoliai negalėtų jo priversti pasirašyti Lietuvos nepriklausomybę išduodančių sprendimų. Analogiškais tikslais Antaniukas Smetona buvo perbridęs upelį į Vokietiją. Manau, Albertą Šimėną reikia paminėti jau vien dėl to, kad jis save laikė pagrindiniu asmeniu reprezentuojančiu valstybę, kurio ne vietoje padėtas parašas visą mūsų nepriklausomybės biznelį galėjo anuliuoti. O rašant memuarus apie Vytautą Landsbergį, reikia paminėti, kad pastarasis buvo labai gudrus ir sausio 6 ar 7 dieną inicijavo mūsų laikinojo pagrindinio įstatymo, tai yra konstitucijos pakeitimą, pagal kurį buvo leidžiama nugriauti vyriausybę paprastą balsų daugumą parlamente. Paskui jis įsikvietė tuo metu veikusią ministrę pirmininkę Kazimierą Prunskienę į derybų su TSRS delegacijos pasitarimą ir pastaroji buvo iškomandiruota į Maskvą aiškintis su Gorbačiovu, kokį velnį jo vyrukai išdirbinėja Lietuvoje. Tik bėda, nepagalvojo Vytautas Landsbergis, kad pats sutiko išleisti derybų pas kitos valstybės vadovą, mūsų valstybės vadovę, kaip ir priguli pagal protokolą. Bet mes užmerksime į tai akis, tiesiog praignoruosime šitą faktą. Mums kur kas svarbiau, kad šis mūsų valstybės vadovės vizitas į Maskvą sudarė galimybės ją apkaltinti bendradarbiaujant su priešu ir iš mūsų gudraus profesorius kelio patraukti. Laimė, parlamento sprendimas ir konstitucijos pataisos jau buvo iš anksto paruoštos net ir buvusiems komunistams pritariant. Tik dabar aš suprantu, koks toliaregis ir kiek įjimų į priekį numatantis buvo mūsų Vytautas. Jūs nepatikėsit, bet jau tada jis žinojo, kad po 30 metų jo anukėlis bus jo partijos pirmininku ir skelbs savo senelį Lietuvos prezidentu, faktiniu valstybės vadovu. Štai kokiam galui reikėjo palikti Lietuvą be vyriausybės ir ministro pirmininko atsakingiausių valstybei momentu. Štai kodėl reikėjo mirtinai prigazdinti Šimėną ir nuvaryti jį slėptis, kad atsakingiausių momentu profesorius Vytautas geriau taptų pareigūnų numeris vienas. Ir 72 lyčių parlamentarai galėtų tai įrašyti į parlamento rezoliuciją. Didmeistris. Aliova. Kas gyvatė Zingeris su savo žydiškais juokeliais sugadino visą lošimą ir liko tik parlamento pirmininkas. Taip sakant, norėjo Emanuelis pabučiuoti į patį minkštos vietos vidurį, bet teko tik taburetės nusėdėtas kraštas. Jūs, pona Landsbergi, nepykit ant to Zingerio. Aš jums papasakosiu kitą, nežydišką juokelį, kuris nutiko kitam Zingerio tautiečiui labai senais laikais. Kai aš mokiausi medicinos ir darbavausi anatomikume, ten kur lavonai, mums vadovavo labai senas docentas, dar prie Smetonos studijavęs. Prisiminė jis, kaip jo docentas reikalas buvo dar prieš karą, norėdamas pasijuokti iš patlaižių studentų, įkišo pirštą numirėliui į užpakalį, ištraukė įsikišo savo į burną, atsietai bandydamas nustatyti diagnozę. Po to studentams paaiškino, kad tikras politikas, atsiprašau, kalbos klaida, tikras gydytojas neturi šlikštėtis jokių dalykų ir pasiteiravo, gal bus norinčių tą nemalonę procedūrą pakartoti. Kol kiti gūkčiojo, atsirado vienas studentas, beje pavardė Rabinovičius, kuris stropiai atkartojo procedūrą ir net ištrauktą pirštą aplaižė. Reakcija buvo netikėta, mano docentas kad užriks, lauk. Kiaulį iš prozektoriumo, aš visai kitą pirštą į burną kišau, negu nabašnikui į išangę. Todėl sakiau ir sakysiu, politikas turi būti ypatingai apdairus, atsiprašau, vėl netą parašiau, daktaras privalo būti itin dėmesingas, ne tik nabašnikams, bet ir gyviems pacientams. Todėl gerbiamas profesoriau, nepykite ant Emanuelio, kad jis netą pirštą įkišo ir netą aplaižė,
ne tik medicinoje, bet ir politikoje iniciatyviems žmonėms, norintiems įteikti jūsų anukeliui, dar netaip gali nutikti. Tekstą skaitė Edvardas Delfidovas.